Safe Lažybos. Sveiki, mėlyjei, jūsų dėmesį į pasaulio krepšinio čempionato apžvalgai skirta laida Rinktinė 2019. Reikia pagirti mūsų Lietuvos rinktinę, kad kovėsi iki paskutinės minutės ir grįžo į kovą dėl pergalės ketvirtame kėlinyje. Tikrai labai gaila, kad pralošėme prancūzams ir nepavyko išplėšti tos pergalės. Sunku ir mums čia kalbėti, tad jungiamės tiesiai į Kiniją, kur mūsų kolegos Donatas ir Kestas papasakos, kokios nuotaikos tenai. Coach, would you like to say anything or? Yes, ask questions for FIBA. Ask them, why are you asking me about such a refereeing, second game in the row, one game against Australia, we're playing rugby, second game, we cannot play even with contact. This is fucking joke. This is not basketball. This is not system. For what they have this war system, you don't need to be smart. You need to be honest. Stop the game, go to watch what's happened in the game. These guys, they're spending all summer, 2 months without families. They don't receiving, they're receiving $0, euros. Biggest respect for them. But somebody don't respect this game. This is fucking true. Sveiki visi linkėjimai iš Nankino. Nankino arenoje dabar ramu, televizorius ekranai nieko neberodo, nors kaip paaiškėjo teisėjams vis tiek jų nereikėjo. Virš krepšio irgi nebėra jokių neramumų, nebėra neramumų prie Lietuvos rinktinės suolo. Rezultatas užfiksuotas, Lietuvos rinktinė pralaimėjo prancūzijos komandai. Ir pasaulio čempionatas mums baigėsi. Nacionalinė komanda pateikė protestą dėl rungtynių su Prancūzija pabaigos, bet kiek tenka kalbėti su kolegomis, kiek tenka kalbėti su specialistais, tai dažniausiai tie protestai didelės reikšmės neturi ir, manau, galutinis atsakymas bus tiesiog sorry, mūsų klaida, nubausime galbūt kažkaip teisėjus, bet tai Lietuvos rinktinės lemties nebeturėtų išgelbėti. Žmogiška klaida turbūt taip paaiškins FIBA visą tą chaosą, kas čia įvyko. Nežinau, man tai liežuvis tiek sukosi panašų žodžiai, ką buvo ištaręs Linas Kunigėlis Karakase Venezueloje. Ir taip negali būti, iš tikrųjų, manau, kad Dainius Adomaitis ir kiti krepšininkai tūžo nebereikalo. Nesuprantu, kodėl teisėjai negalėjo peržiūrėti to epizodo. Gal dėl to, kad žaidimas vyko, bet tai buvo akivaizdi klaida ir ką. Lietuvai čempionatas baigėsi. Gaila, kad viskas baigėsi tokiu chaosu ir trankimais į kumščių į stalą. Dainiaus Adomaičio spaudos konferencija buvo tokia, kurios turbūt neužmiršiu visą savo likusį gyvenimą. Dar neteko matyti niekad Dainiaus Adomaičio tokio ir turbūt jau nebeišvysiu, bet tai kažkas tai vyksta blogai šitam krepšinė. Kažkas vyksta turbūt blogai su FIBA. Aš visiškai pritariu minčiai, kad kodėl Pietų Amerikos teisėjai turėjo teisėjauti jau rungtynėms su Australija. Dabar, okay, vienas iš teisėjų buvo ispanas, kitas iš Argentinos ir kitas iš Venezuelos, bet vėlgi, kodėl teisėjai, nesakau nieko blogo apie tos arbitrus, bet tiesiog jiems europietiškas krepšinis galbūt yra kiek kitoks. Pietų Amerikoje vis tiek žaidžiamas vienoks krepšinis, čia kitoks. Jau nekalbu apie rungtynės su Australija, kur buvo traktuojami epizodai vienaip, galbūt turėtų jie būti traktuojami kitaip, bet yra daug klausimų FIBA. Reikia nepamiršti, kad Eurolyga yra, na, susišlavusi didžiąją dalį tų geriausių teisėjų, ten dirba daugiau negu pusšimtis gerų specialistų. Ir tai sąlyginai leidžia galvoti, kad na, FIBA turnyruose dirba jau net ne antro, galbūt trečio šalono arbitrai, bet tai, kas vyksta, iš tikrųjų yra nepateisinama ir čia yra labai blogai. Mes turim gerą didžiulį talentą krepšinio aikštėje, bet deja krepšininkus prižiūri ne tokio kalibro specialistai ir tai yra blogiausia, kai na, tas krepšinio grožis, tas krepšinio šou tiesiog subliūkšta dėl, okay, tai yra žmogiška klaida, bet ko gero reikia sakyti taip, kad mes visada rizikavom, FIBA visą laiką rizikavo su šia klaida ir tiesiog nutiko tai, kad sprogo ta bomba ir deja tai sprogo virš Lietuvos rinktinės rungtynių. Ir tiesą sakant, ir prancūzai buvo nepatenkinti teisėjais,
teko kalbėti su prancūzų žurnalistais, sakė Vincentas Kolė irgi šuns dienas dėjo teisėjus, jisai mano, kad, pavyzdžiui, jie nešvilpė pražangų prieš besiveržinti Furnie, taip kad jisai tvirtino, kad lietuviai neturi ko skūstis. Klausiau paties Rudy Gobero, kas įvyko, ar jisai lietė pirmiau kamalį ir pirmiau lanką. Jisai tvirtino, kad pirmiau lietė kamalį ir tai FIBA taisyklės leidžia ir dėl to jaučiasi švarus dėl to epizodo, kur Lietuvos rinktinė susikirto. Bet tai tikriausiai turėtų spręsti ne krepšininkai, ne treneriai, bet teisingą sprendimą turėtų priimti teisėjai ir turėtų turėti galimybę peržiūrėti tokį epizodą, kuris sprendžia komandų likimus čempionatuose. Pagiausia, kad tai yra ne vienadienė problema, ar ne? Turėjom lygiai praktiškai tą pačią situaciją rungtynėse tarp Brazilijos ir Graikijos, kur Bruno Caboclo irgi pamušė kamuolį, liesdamas lanką ir tai turėjo irgi būti graikams skaityti taškai. Vėlgi, tos pačios rungtynės su Australija jau rodė, ir Australai turėjo savo pretenzijų ir mes, bet tai jau rodė, kad na, situacija yra tikrai problematiška ir nežinau, FIBA Eurolygos karas, mes pajautėm to padarinius ir labai liūna juos jausti, ar mes turėsim kažkokias išvadas dėl to. Aš labai abejoju. Principai, ego, didžiulę žalą daro krepšiniu ir čempionatas. Nežinau, galiu tik pačiais blogiausiais žodžiais atsiliepti apie čempionatą, nes tai nėra tik tai šios rungtynės. Lietuvos žurnalistai jums papasakoto, kiek daug čia yra trukdžių, kaip mes sunkiai galim net išsiųsti elementariausią informaciją ir laikais, kai žmonės skrenda į mėnulį, mes negalim net išsiųsti straipsnio, nekalbu apie videodimą ir taip toliau. Ir tai yra tik smulkmenos žmonių požiūris, žmonės vieni iš organizatorių, ta komanda, kuri čia organizuoja viską, juokiasi, šmaištauja, bet mes tikėjomės, kad bus tos klaidos taisomos. Donguane buvo tam tikrų dalykų, bet mes dabar pasilstam net Donguano, nors ten irgi buvo visokių reikalų. Nankinas, kol kas viskas atrodo siaubingai ir tos rungtynės daug ką vainikavo. Ir daugiau epizodų. Va čia va lakstė penktadienį toksai aiškiai išgėręs darbuotojas, kuris replikavo per Lietuvos rinktinės treniruotę. Ok, tai skambėjo kaip juokas, bet vis tiek buvo keista matyti besvirduliuojantį paličių tuos stalus ir rėkaujantį. Dabar jisai kaip niekur nieko veda spaudos konferenciją, taip pat arba komentuoja rungtynės kažkokių tai trukdžių. Dėl interneto, jo, visiškai pritariu, iš tikrųjų Kosove ar Prienuose visur jisai kažkaip veikdavo. Čia pasaulio čempionate antras etapas ir jisai lūžinėja, bet kurią akimirką gali nulūžti, jau nekalbu ten apie galimybę sklandžiai naudotis Facebook, YouTube ir kitais kanalais, kurie Kinijoje iš vis yra draudžiami, bet tiesiog paprasčiausias ir Wi-Fi ryšys čia irgi stringa ir manau, kad ir Lietuvos rinktinės treneriai buvo užsiminę dar prieš rungtynės, Gintaras Krapikas atskleidė, tai mūsiškiai dar nenorėjo garsiai apie tai kalbėti, bet Gintaras Krapikas kalbėjo, kad čia yra tiesiog sunku pasisiųsti video medžiagą, analizę, nes greičiai tokie, kad tu turi nenustepti, jeigu tavo tas video failas ateis po 3 dienų. Aš atsimenu, kaip Kinija, kaip visi aplinkui Kinija, FIBOS žmonės akcentavo, kad šis pasaulio čempionatas tai bus wow, Kinija padarys taip, kaip galbūt niekas nepadarė ir Kinija rūpinasi savo įvaizdžiu ir tikrai nekils niekam čia jokių klausimų, nieko panašaus. Ir kaip pagalvojo, kiek dėl šito čempionato ir naujos santvarkos buvo paukota, visi karai su Eurolyga, FIBA langai, kuriem na, žaidėjai, niekas iš elitinių žaidėjų nepritarė, kiek daug pykčių tai vėlė tarp tos pačios rinktinės ir gal net Žalgirio, kur Adomaitis su Jasikevičium kovoja dėl savo žaidėjų, kiek dabar tai kenkia tam pačiam Žalgiriui ir kitom Eurolygos komandom, kai jie ruošiasi sezonui ir mato savo žaidėjus vis dar čempionatus ir jie atvyks į pačią oficialaus sezono pradžią. Kiek daug visko paukota dėl šito? Nežinau, man trūksta žodžių. Labai gaila ir žaidėjų, iš tikrųjų, jų reakcija buvo labai skirtinga, einant tuo mikzono stoku. Man tas Kalinietis iš vis nenorėjo kalbėti, sustoti, jam buvo per sunku. Kiti rado savyje jėgų kalbėti, Jonas Valančiūnas, jisai pasakė
tiesiai tą, ką galvoja, irgi kažkaip įstrigo jo tylų žodžiai spaudos konferencijoje, kai jisai su Dainiumi Adomaičiu pasitarė. Dainius Adomaitis tikriausiai norėjo įspėti, kad Jonas nešnekėtų per daug, kai jisai sakė, aš viską pasakysiu Jonai, ir ką Jonas tyliai jam atsakė, kad treneri mes vienoje valtyje. Turbūt gražiausia tai, kad Lietuvos rinktinė liko vieninga kaip kumštis, net ir tokiam epizode, kuris sukelia daug ginčių ir turbūt dar sukels ir rytoj, ir šių tokių rungtynių ir epizodomis nepamiršime ilgai. Aišku, mes dabar galim daug ką nurašyti teisėjų darbui, tai teisėjų klaidai. Viena vertus, rungtynės pralaimėtos. Jeigu net teisėjai būtų užfiksavę tą baudos metimą, kuris, anot kelių specialistų, su kuriais teko bendrauti dėl šito epizodo, mes visi galvojom, kad galbūt pamušus kamuolį Rudy Goberui turėjo būti skaityti du taškai, tai reikštų lietuviai pirmautų. Pasirodo, pagal taisyklės, kaip mums patikino specialistai šitos srities, būtų įskaitytas tik vienas taškas, reiškia, rezultatas būtų lygus ir okei, Prancūzijos rinktinės ataka. Niekas nežino, galbūt Nando De Colo vėl būtų įmetęs tą dvitaškį, kaip įmetė prieš tai, ir mes būtumėm pralaimėję tas rungtynes na tokiu natūraliu būdu, nes vėlgi reikia pripažinti, Prancūzijos rinktinė demonstravo puikų krepšinį. Lietuviai darė viską, ką galėjo, galbūt trūko momentais, galbūt mes neišnaudojom iki galo Valančiūno Sabonio pranašumo. Saboniui žiauriai nesisekė šiuose rungtynėse, kiek ir ne tik šiuose, su Australais, atsiminkim tą lemiamą metu pramestą metimą iš dviejų taškų zonos. Žodžiu, tikrai nėra taip, kad šitas pralaimėjimas yra nurašomas teisėjams. Tiesiog labai gaila ir visos Lietuvos rinktinės, nes demonstravom kokybišką krepšinį, labai vieningą rinktinę. Aš atsimenu, Mantas Kalnietis prieš šį čempionatą pasakė, kad 2010, kai mes laimėjom pasaulio čempionato bronzą, tai buvo neįlinė rinktinė, labai vieninga ir tokios vienybės, natūralios vienybės jis nebuvo matęs. Tai, ką aš savo akimis mačiau, tai buvo vieningiausia rinktinė, kokia irgi esu matęs nuo 2011, kiek tenka dirbti aplink nacionalinę komandą, ir atrodo, kad na, šita rinktinė tikrai buvo nusipelniusi daugiau. Negali sakyti, kad nenusipelnė prancūzais kelialapį į ketvirtfinalį, jie verti to, australai irgi to verti. Man atrodo, kad verti ir lietuviai. Kaip tu sakai, tai buvo įspūdinga komanda dėl to, kad ji buvo labai gera ne tik aikštėje. Mes turėjom labai daug klausimų, kaip sutaps Domantas Sabonis su GV priekinės linijos, kaip pasijungs kiti krepšininkai. Bet atrodo, pavyko žaisti polime pakankamai akiai gražų krepšinį. Gynybo, aišku, mes ten turėjome problemų abiejose mačiuose su prancūzais ir australais, kas galiausiai turbūt mus ir pražudė, tas prastas labai pradžios. Dėl ko labiausiai gaila, kad tai iš tikrųjų buvo labai gerų profesionalų komanda, kuri stojo vieni už kitus, atmosfera buvo ideali, tą galima buvo matyti ir tą šnekėjo rinktinės žmonės. Ir su žurnalistais jie irgi bendravo nuostabiai. Taip būna ne kiekvieną čempionatą, bet buvo šį kartą puiku viskas. Labai gaila. Tai ką, tokia liūna nata turim atsisveikinti ir perduodam žodį į studiją. Betsafe. Lažybos gyvai. Ačiū Donatui ir Kestui. Na, mes aptarkime rungtynės lietuvių, kad ir kaip nesinori, ir kad ir kaip sunku kalbėti. Dabar iš karto po rungtynių kilo daug diskusijų, kad Goberas paskutinėmis sekundėmis pažeidė taisyklės, numuždamas kamulį nuo lanko, tiksliau net ne kamulį, o lanką. Na, ten viską numušė ir lanką, ir kamulį, jei kad lenta nenukrito, bet kažkodėl tai trys elitiniai teisėjai, kaip buvo Virginijus prieš tai įsireiškęs, vienas iš jų iš Venezuelos berods, Argentina ir Ispanija, toksai ispanakalbių trejetukas, bet matėm, kad nepastebėjo tokio epizodo, nežinau, kaip galima nepastebėti, tam yra dar kameros, galima pažiūrėti įrašus, kai viso čempionato metu dėl 0,1 sekundės ar 0,2 atsisukinėdavo ir po 3 minutės žiūrėdavo, kiek tiksliai laiko liko, tai va tokius epizodus peržiūrinėjo, o pagrindinio epizodo, kuris gali nulemti rungtynių baigti ir kuris gali nulemti, ar komanda žaidžia toliau čempionate ar ne, kažkokiu tai būdu nusprendė neperžiūrėti. Net nesandė rungtynių. Man tai baisu, iš tikrųjų apie tą teisėjimą kalbėjom daug kartų. Ir
ir nežinau, Ugandos ten kokios tai nacionaliniai krepšinio čempionate gal ir galėtų teisėjauti tie teisėjai, bet na, čia matom, kad jau tikrai peržengtos jau ribos, aš manau. Vėlgi turėjome du pietų Amerikos atstovus ir vieną europietį? Ir... Da, tai europietis, europiečių, bet čia vis tiek mes turim suprasti, kad nėra Eurolygos teisėjų, nėra Eurocupo teisėjų, tai yra teisėjai, kurie teisėjauja FIBA čempionų lygoje ir būkim teisingi na, tą lygą ir savo, sakykime, komandų pajėgumu ir krepšinio greičiu ir viskuo kituo na, neprilygsta. Ir aišku, kad jeigu mes išimsim ten kokius 70 turbūt ar ne elitinių Europos teisėjų, tai matom, kas lieka. Galų galia ir iš Lietuvos neturim nei vieno arbitro, nors gerų arbitrų tikrai turim. Jūs, Virginijau, dažnai būnate nepatenkintas teisėjų darbą ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje tikriausiai. Ar kaip jūs reaguojate į šios teisėjus pasaulio čempionate? Aš manau, čia šitam čempionate galėtų šiuo beveik visi mūsų LKL ir geriau šiuo. Teisėjai ir tikrai blogiau nesušvilptų. Negalima čia, nebuvo toks tragiškas šiandien tas, kaip sakant, teisėjimas, bet viso čempionato metu. Aišku, čia teisėjų reikėtų paklaus, kurie žino tas taisyklės, aš kiek žinau, jeigu nesušvilpia šitos nu, numušimo, jie negali... Bet kaip trysiai nemato? Nu, nematė, reiškia, bet negali. Aišku, tas taškas būtų skaitytas visai kitokia, galbūt ataka, dar gal liktų ir po tos atakos daugiau laiko šitiem. Na, tai lietuviam. Keičia esmė iš karto, nes matėm, kad toks... Butkevičius, kai žaidė ar ne viens prieš vieną, tenais paskutiniam tom sekundėm, kai gynėsi berods Butkevičius prieš Dekolo, tai jis bandė išmušinėti, bandė tokia ant pražangos ribos žaisti. Tai, o jeigu tu turi lygų rezultatą, tai tu taip nežaisi, tu tiesiog jau stengsis apsiginti, atsitrauksi. Nu. Būtų įdomi pabaiga, aišku, dabar buvo įdomi, bet sakau, čia galėjo viską, aišku, tokios. Bet tai yra sportas ir kaip matom visuose, mes irgi treneriai, kai būna, tai atrodo, aš jums galiu pasakyti, mes tais laikais, kai Prienai žaidė su Neptūnu, mes du kartus pralaimėjom vienu tašku ir Klaipėdoj pralaimėjom vienu tašku, kai Mažeika iššokęs iš užrybio iššokęs, nenusileidęs, padavė kamuolį ir kai atsimena tais laikais, Neptūnas išėjo į Eurolygą. Prienai turėjo Eurolygą. Va, kaip čia nai savo sulyginam čia situacijas. Tai va, Prienai Eurolygoje, Eurolygos teisėjai į pasaulio čempionatį turėjo teisėjauti. Panašu. Tai yra toks dalykas, žinau, čia negalima tų, sakau, čia visi, jeigu teisėjus paklausė, jie visą laiką sako, o pažiūrėkit, kiek jūs klystat. Ta prasme, žaidėjai visi. Nu, čia žmoniška reiškia. Tada pasakykite, kaip apskritai vertinate Lietuvos rinktinės pasirodymą pasaulio čempionate? O tiek, aš galvoju vieną dalyką. Yra rezultatas. Yra rezultatas. Aš žaidžiau kelią, būna žaidi visą sezoną, būni antroji, trečioji vietoj ir pokšt praloši pirmas atkrintamasis. Koks rezultatas? Neigiamas, taip. Nu, tai čia aš nemanau, kad tarkim žaidėjai dabar atėję prieš kameras ar ne, arba net ir po savaitės, nemanau, kad jie grįžę sakys, kad oi ne, mes čia sužaidėm puikų čempionatą, visiems čia atrodo, kad blogai, bet iš tikrųjų yra gerai faktas, kad jie irgi norėjo daugiau, ne kartą tai sakė ir Valančiūnas, ir Kalnietis, ir kiti, kad sakė, mes atvažiavom čia į čempionatą tikrai nepatekti tik tai iš grupės, o nuveikti kažką ir daugiau, tai faktas, kad manau, jog ir žaidėjai nebus patenkinti savo pasirodymu, tai mes irgi galim drąsiai sakyti, kad na, nieks nėra patenkintas, bet nesinori kažką tai kalti už karto prie kryžiaus, nes na, pralaimėta buvo tikrai stipriom komandom, Prancūzijai, Australijai pralaimėta, kurios aš manau, kad dar šiame čempionate gali patriukšmauti ir aš nenustepčiau, kad net abi atsidurtų pusfinalį, nes tarkim, tokie prancūzai drąsiai gali kovoti su Jungtinio Amerikos valstijų rinktinė, tai ta pati Australija gali, jeigu ten ateis, tarkim, čekai, arba kad ir tie patys graikai, kurie irgi nerodo įspūdingo žaidimo, ar ne, dar kol kas bent jau, tai aš manau, kad net ir prieš graikus ir tikrai ir prancūzai, ir australai, mano akimis, bus tikrai favoritai, bet kurie iš jų. O mes pasižiūrėkime, kaip Lietuvos rinktinės treneris ir žaidėjai vertina savo pasirodymą pasaulio čempionate ir šitose rinktinėse su prancūzais. Treneriu, nekeista, kad dviejų gerų Europos komandų rungtynėm teisėjauja Pietų Amerikos teisėjai? Ačiū. Nu, nereikia būti protingu labai. Žaidžia dvi Europos komandos. Duokit tris Europos teisėjus. Ir sakau, jūs klauskit FIBA šitos dalykus. Čia yra... Tai yra... Nu, visiem aišku. Dabar žaidžiam su Australija rungtynės. Aišku, kokios svarbos rungtynės švilpia su visa pagarba.
apie šalis ir taip toliau. Du Puerto Riko teisėjai ir vienas Argentinos. Kur vienas teisėjas rungtynių metu sako vienam iš žaidėjų, I'm very excited, kad aš esu čia šitose rungtynėse. Čia pirmos mano tokios rungtynės yra. Žaidėjai sako ketvirtam kėlinį. Jūs juokauja. Nu, nėra to supratimo. Žiūri po to rungtynės, į video žiūri, taip darim klaidų ir taip toliau. Ir aš dariau klaidų, ir žaidėjai darė klaidų. Bet ne apie tai, bet tai nedaro, jie savo darbo nedirba. Jonai, tikriausiai daug komentarų, daug klausimų sukėlė tas epizodas, kaip pranėti baudą ir varžovas vietį lanką. Kaip iš tavo pusės viskas atrodė, ar matytą situaciją? Mačiau pakartojimą. Manau, nieko ten nereikia sakyti jau. Taip aišku. Pirmoji mačio dalis vėl buvo panašiai kaip ir dvikovoje su Australais. Sakyk, kas nutiko gynyboje, kokios buvo klaidos? Nežinau, susimėdė tos trajekus. Nėra čia nebeprišnekėsi. Paleidom. Gerai, kad antroji pusė įradom jėgų, susikaupimo ir grįžom atgal, tikrai buvo gera kova. Kai jau negalvojate apie Dainiaus Adomaičio žodžius spaudos konferenciją? Sakė teisybė, manau, tikrai ačiū treneriui, kad užstoja žaidėjus ir nu, taip negali būti. Jonai, Lietuvai nepatekimas 8-ą prastas rezultatas? Aišku, prastas, kai eini. O kai eini ant aukščiausio vertinimo, todėl, nežinau, prastas. O kiek dar epizodų kliuvo pačiam? Minėjai iš pradžių, kad tai buvo? Nežinau, nu, tai buvo, čia ne vienas varžybos ir prieš Australus, kaip ir treneris sakė. Viską pasakė treneris, tai nieko čia jau nebereikia klausti. Na, dabar aptarkime trumpai dienos rezultatus. Pradėkime nuo mūsų grupės rungtynių Australijos Dominikos Respublika. Lyg ir dar buvo palikę vilties mums, kad jeigu ir pralošime prieš prancūzus, galbūt būtų įmanoma. Ryte, kai žiūrėjau tas rungtynės iš pradžio, tai nieko labai nesitikėjau, bet po to, kai Dominika pradėjo kabintis, tai taip kažkaip pagalvojau, kad gal žiūrėkit dar šitoj grupėje visai čia bus įdomybių. Ir nebūtinai reikės mums tas žudbutinis pergalės, dar bus galima ir antrą šansą gauti, bet na, akivaizdu buvo, kad Australai geresnė komanda ir taip katė su pelė, sakykim, žaidė, kai Australai įjungdavo tą bėgį, kai negailėdavo benzino, tai važiuodavo, kai laisvų rėdėdavo, tai taip, nes na, na, tikrai Dominikos Respublika, bet jau jiems geras pasiekimas čia būti. Bet visumoje Dominika, tai tikrai tie gynėjukai, tai dar aš kai sakau, vat, kai paėmė, duodi šansą komandai žaisti tris kėlinius. Taip, ir paskui labai sunku susikaut, paskui matėsi, kad susikaupė nuvėjo 10 taškų, bet jeigu ten buvo momentas, kai 3 taškai metė 3 taškį išlygį, pradeda vis tiek, nu kokia būtum tu stipresnė komanda, tau reikia įrodyti, o paprasčiausia metė ir įsisuko tas kamuolys. Tai aš galvoju, da, žinot, čia būna tų dalykų, kai prisižaidi. Taip, ten rezultatas dar taip neatspindi tos kovos, vienu metu ten buvo pabėgę, bet buvo ir labai labai tokių momentų, kur galėjo viskas dar kitaip pakrypti, bet na, Australai geresnė komanda. Gaila tikrai, kad taip neįvyko. dabar jau dar dvigubai. Buvo taip pat irgi įdomis rungtynės, gal ne kiek įdomis, tiesiog netikėtas rezultatas, jog čekai nugalėjo brazilus, kurie laimėjo prieš graikus. Taip, rezultatas tai galbūt pergalė, sakykim, čekų nėra taip, kad jau labai netikėta, nes tikrai gerą žaidimą demonstruoja taip, bet kad 22 taškais įveiks brazilus, kurie, kaip ir minėjai, įveikė prieš tai graikus ir jau iš esmės brazilai viską turėjo savo rankose, jiems laimėk šiandieną prieš čekus ir jau paskui ten prieš amerikiečius gali nežaistuos, neatvykti rungtynės, bet matom, kad čekai dabar savo susidarė šiltnamio sąlygas, iš esmės jie gali 11 taškų pralaimėti graikam, bet na, aišku, to pačiu įnešė intrigos ir davė šansą graikam. Taip. Žiūrovam tik įdomiau, nes graikai gavo šansą. 11-12 taškų reikia laimėti. Jie tikrai tą darys iš visų jėgų. Nors ir šiandien pralaimėjo amerikiečiams. Jo, 16 taškų. Bet matėm. Amerikiečiai, kaip sakėjai, nedaug sumėtė. Nedaug, bet gynyba puiki. Jo. 53 taškus leisti mes graikam, nors ir... Aš kaip tie graikai nežinau. Aš žiūrėjau vienas rungtynės, tai man kažkaip tikrai visi čia juos dėliojo į pirmą ketvirtuką. Bet nu, tikrai aš pagal tą žaidimą, ką mačiau dabar žaidė prancūzai, australai. Nu, kažkaip man jie netelpa. Prancūzai, australai, imam Serbiją, imam tuos pačius amerikiečius.
Nėra jau ten vietos jiems. Aš irgi nematau, kad graikai galėtų net ir žengiai į ketvirtfinalį, jeigu taip jiems pasisektų, jau ten nugalėti čekus, nematau, kad jie ten galėtų toliau su kažkuo žaisti, nei su prancūzais, nei su australais. Aš nematau visko, aišku, būna vietos. Visko, aišku, taip. Vienos tos rungtynės būna tokios, kaip labai, kaip sakant, kaip ten kas susitvarkė su psichologija, viskas, tai čia visko būna. Bet reikia džiaugtis, kad čempionatas įdomus, intrigų daug, taip, nes jeigu būtų lietuviai iškritę, visur jau iškrito, ar ne, dar plius kitur nieko nebūtų jokių intrigų, tai tikrai jau tas antrasis turas galbūt tose antrose grupėse jau nebūtų toks smagus, bet dabar intrigų daug ir tas tik puošia čempionatą patį. Pasaulio čempionatas tęsiasi, laukia tikrai dar daug įdomių kovų. Na, mes turėjome prieš rungtynės spėjame rezultatą ir turime nugalėtoją, kurį matote apačioje. Na ir irgi, tikiuosi, dar turėsim dovanų. Nu, tai reikės. Reikia kažkaip paskatinti žiūrovus ir toliau žiūrėti mūsų laidas, nepaisant to, kad lietuviai ne. Bambero savininkai, jiem labai patinka krepšinis, viską, tai reikia išnekėti, jeigu žiūrovam patinka apyrankės. Gal ir kokios žuvies lašinukų ar filmai šernienas. Aš jau supratau, žuvis lašinukai prie žuvies. Šermieną firminę ten visą kitą. Ervinai, o tu? Aš pažadu gražiai šipsuotis ir lašinukus valgyti. Tai va tokiom nuotaikom, neliūdėkime, džiaukime to, kad lietuviai tikrai pasirodė neblogai, kovoja iš visų jėgų. Na ir ką, žiūrime toliau, mes su jumis kiekvieną vakarą.